Mes žaidėm prieš komandą, kuri yra pirma lentelė visų pirma. Ko trūka, tai daugiausiai trūka tai ant gynybos padirbėjimo, ant greitų mumis pagavo daugiausiai ir kaip pabėgo, taip ir nebeatsigavom po to. Tai toks ir, kaip sakant, rezume. Norėčiau pagirti Martyną Macą. Jis turbūt vakar dienos virusų Neptūną užsikrėtė, kai Žalgirį bombardavo tritaškiais, tai šiandien Macas varžovus bombardavo tritaškiais. Tai va, čia tom noriu pasidžiaugti. Šiaip kovėmės, varžovai irgi stengiasi, bet antroji pusė įrodėm savo pranašumą. Džiaugiamės, kad turim gerą formą, žaidžiam daug varžybų, esam susižaidę, tai tas kol kas atsiliepė aikštelėje.